Norėdami pririšti Beninką pultelį prie savo turimo universalaus HR Matic Rex Unicom imtuvo, visų pirma atliksime tokią procedūrą. Tai imtuve nuspausime mokymosi režimą ir nuspaudžiame mygtuką, kurį norime įrašyti. Garsas pradėjo leistis dažniau, kodas priimtas, jį tai reikia užsaugoti, paspaudžiame antras į kitą patį mygtuką. Kodas yra išsaugotas ir jau vartai atsidaro.